ir ruoždamės iš tikrųjų prieš rungtynės ir važiuodami čianai, centam žaidėjo, kad važiuojam iš tikrųjų vos ne į pragarą ir Šiauliai iš tikrųjų būdami tokioj situacijoje eis keliais ir kovos tikrai dėl pirmos pergalės. Deja, tai pasitvirtino ir tas įvyko. Pirmas dalykas tai nusiteikimu ir noru laimėti, o po to galima kalbėti apie kažkokius tai ten taktinius dalykus. Šiandien laimėjo komanda ta, kuri labiau norėjo laimėti. Kaip būtų retai komandos pralaimi tokį pataikymų procentą, 50% tritaškių, 49% tritaškių. Čia šiandien pataikymas, pataikymas viskas gerai? Na, jo, iš tikrųjų, bet aš kaip ir minėjau, sakau, tie procentai iš tikrųjų nieko nereiškia, jeigu mes leidžiam imti kamuolius po savo lentą, jeigu mes netitveriam žaidėjų, jeigu mes neįdedam širdies ir neįdedam 100% pastangų, tai taip ir gaunasi.